Sveikiname su jumis iš Nacionalinio muziejaus Lietuvos Didžiosios Kunigaikštystės valdovų rūmų. Ir šiandieną norėtume jus supažindinti su išties unikalia lituanistinė vertybė – gobelionu, kuriam yra daugiau negu 450 metų. Kuo jis yra toks ypatingas? Lygiai taip pat kaip ir mūsų rūmai, šis gobelenas turėjo išgyventi ilgą istoriją. Manoma, jog jis buvo pagamintas Flandrijoje paties Žygimanto Augusto užsakymu šiai rezidencijai ir tikrai puošė šių rūmų sienas. Na ir iš tiesų tikras stebuklas, jog 2009 metais, kai mūsų muziejus ruošiasi simboliniam atkurtų valdovų rūmų atidarymui, su muziejaus bičiulių pagalba jis yra įsigyjamas Prancūzijos aukcione ir sugrįžta į savo tikruosius namus. Įdomus faktas, šis gobelenas yra vienintelis Žygimanto Augusto meninis audinys, kuris buvo parduotas. Dauguma kitų audinių yra saugomi Krokuvos Vavelio pilyje. Na, o dabar pažvelkime į šį gobeleną iš arčiau. Visų pirma, jame mes pamatysime ne tik Lietuvos, bet ir valdovo heraldinius simbolius. Na, ir centrinėje gobeleno dalyje mes matome jungtinį Žygimanto Augusto herbą, kuris yra vainikuotas Lietuvos didžiojo kunigaikščio karūna. Herbo širdyje mes matome Žygimanto Augusto motinos Bonos Sforcos herbą, žalti ryjantį žmogų. Pirmajame herbo lauke yra Lenkijos erelis, ant kurio krūtinės mes matome Žygimanto Augusto inicialus S.A. Sigismundus Augustus. Antrajame lauke mes išvystame mūsų vytį, kurį aišku visi gerai pažįstame. Žvilgtelėje žemyn mes matome Voluinės kryžių, taip pat Kijevo arkangelą Mykolą, abi šios teritorijos tuo metu labai domina Lenkiją. Na, o pačioje mes matome Smolensko lokį, nors Smolenskas tuo metu jau priklauso Maskvai. Taigi, čia apačioje rodomos trys teritorijos nebuvo svarbiausios Lietuvos didžiai kunigaikštystiai, tačiau jas jau pretenduoja mūsų kaimynės. Tai tarsi dar kartą mums primena apie tai, jog tuometinė Lietuvos istorija iš tiesų yra labai sudėtinga. Na, dabar labai norėčiau jums padėkoti už jūsų dėmesį ir pakviesti aplankyti mūsų valdovų rūmus, kuriuose žemutinėje sosto menėje mes ir rasime būtent gobeleną, apie kurį ir kalbėjome.